Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Šitą diržą reikia patrumpti, įmanoma dar kaip nors. Pažiūrėk, iki čia žemiau jis turėtų būti. Kiaušinis tada stovės, ne? Ar važiuoti ir nesu kiaušiniu? Važiuoti. Kaip tu užsitraukiai? Sikišai jau šiandien? Mhm. Kas tvarkui? Sėdite patogiai? Diržai ant to kaklo, ne? Ant kaklo. Ant kaklo. Gerai. Biškis tumtelki, tada už tos toikės kažkur.
Nieko. O ten įjungta, kaip čia? Įjungta. Kai Lukas negirdžiu. Alio, girdžiu. Nedakys ta vaidas. Jo, gerai. O tai slėgis jis reguliuotas, kam ir reguliuot? Man po 1.9 padaro. Jokių tų nesąmonių, kaip tie ten, bet po 2.5. Thank you.
pamačiau, pravažiavau, nors nieko nebuvo.
atsijungi, išlipu.
Thank you.
prie blonto, ir tu, jeigu jau nebūt pavyko, man būtų pasiūrėti, kad aš kol nebūtų tą problemą, būtų kokių savo įsavomų, kad tu tėjau įsavomų. Pirmuką nori lėti? Kas tau su cirka nori? Be išlipsi kur? Cirka. Kad dės daugiau, ne?
Nu, bet blėd, arčiau sėdi šikaną geriau matai. Čia baisiau atrodo. Bet gerai tas pučia, ne, viršui. Štenka vėja, ne? A, tas ir tiek gerai kūro. Tiek gerai. Bled, viskas dažai skvėpė, da. Nu, pažiūrėsim, kad notkui, blėt. Abėt gaivins. Tai bakas kitai, ne? Ne, negalvo bako, kai ir vėl. Tu kažkai bak, bako reikia, negalvo bako. Thank you.
Thank you.
veikia telefonas, tik ir neištirpo.